trece unii zbai, dar nimeni dâns. Ce astăzi, ce rupte melonas, o ce ne C vitaminas, o sodą. Mes kaip ir jau kardelio pasidėti. Dabar mes pabandysim padaryti eksperimentą. Ir pažiūrėsime, kaip gausis, nes turėtų. Aš dabar nesakysiu, kas bus, bet mes pabandysim ir žiūrėsim, kaip jums gausis. Tai dabar aš labai noriu vilti ir matyti, man biškai padėti. Nes man reikės, kad jinai man palaikytų baroną, kad aš galėčiau sudėti sodą. Va, iškės baroną, kad galėčiau sodą įpridėti. Šaukštelis ir čiūtos. Išvalysim, gal nieko neatsitiks. Ar šaukštelis. Sodas mes įdėsim tik tais tris šaukštelius, nes daugiau nereikia, nes paskui bus biški ir daug tos sodas. Ir dabar mes turėtume balioną uždėti ant šito buteliuko. Smauktas. Jisai turėtų keliauti į viršų, jeigu mes jį paleisim, aš taip galvoju.